dyšlius metasi ir metasi sijas ir sijos tada trenkiasi kur nors. Dažniausiai į medžius, bet kartais ir į stulpus. Och, tai rūpus miltai, nu. Nu, pabandam. Technikinė praeit. Dar galioja iki gruodžio mėnesio, bet kadangi nauja mašina ir dar yra galbūt pasie kažkokių tai trūkumų, tai nuvažiuojam. Teko parakratą. Tai jo, viskas taip kaip ir galvojau. Vidurinis šitas žibintas stabdžio neveikia. Daugiau neveikia lemputė viena. Viena galinė lemputė numerio apšvietimo veikia, bet labai užsinešęs kliukas. Ir vienas angalis. Šarnyras, ne angalis. Tai ne vairo šitas barška, kaip galvojau, o tiesiog apatinis šarnyras. Tai ką man taisė šitai mašinai? Tai taisė šitųgi aušintuvų tradiciškai šitam varikliam. Tradiciškai dangtelių tarpinės po poštuvų dangteliais. Pakeitė visus filtrus, visus tepalus. Ai, nu, kūro filtrą nepakeitė, nes aš netokį buvau nusipirkęs. Tai dėžiai tepalų sakė, pamiršk, po 150 000 tai atvažiuosi keist. Sekantį keitimą ir šiaip nereikėjo keist, nu bet nauja mašina, visus reduktorių tepalus pakeitė, variklio tepalus. Du kartus jau pakeičiau, sakė, kas 10 000 gali ir biškį tankiau keist. Ir važiuosi ir vargo nematysi su šito varikliu, su šita dėžė, tai sakė, pamiršk, reduktorius pamiršk, jie niekada negenda, nėra buvę, kad jie sugestų. Taip pat remontas 2 kainavo, 1000 stabdžių visas komplektas apie 1000. Nu, jeigu su Opeliu lyginant kokį nors, tai labai daug, bet jeigu lyginant su prabangia mašina, prabangių džipų, tai tada nedaug. Šiaip tai maladėts, meistriukas padarė tokius esminius dalykus, kur gal net kiti servisai nedarytų, jeigu nereiktų, bet čia tiesiog sakė, nu, taip jau yra su šita mašina, jeigu to ir to neprižiūrėsi, tai turėsi problemų. Jeigu prižiūrėsi laiku, kas ten 100 000 keisi tą aušintuvą ir dangtelių tarpinės, tai važiuosi be problemų. Sakė, 500 000 šitos mašinos važiuoja. O su ratlankiais ir padangom, nu padangos tai kitaip, ratlankiai. Taip pat kaip su spyruokliam. Perki, bet nieks tau nepasakys, kokio aukščio bus, kokio pločio bus. Pasakė ET20. Daugmaž tiek išplatės. Nu gerai, a kaip tu pamatuosi, kol neuždėsi? Nu niekaip nepamatuosi. Tai užsidedi ratus ir tada matai, kad ET20, nu gal truputį per plačiai. Bet kito ET šitai mašinai nėra ratlankių, nu ir viskas, tai arba naudoji, arba dedi į lentyną, į sandėlį ir nenaudoji, nes jau nusipirkai. Gražin tikrai niekas ratlankių nepriema, nu tai taip tai, va ir gaunasi tada. Nieko bus gerai, gal kokius praplatinimus uždėti, jeigu gražius kur nors rasiu, bet šiaip tai viskas good, ten vienas kardelė reikės vienoj vietoj palengt biškį, kad nekliūtų. Gerai, žiūrim, ką turime. Susiskaičiuoti reikia chemikalus. Kiek ant kiek purkšt, ar man nepristiks. Nuspėkit, susitaisė purkštuvas nuo stovėjimo, ar ne? Kodėl jisai ten taip pagrybavo, tai nieks nežino. Nu, tiksliau, nieks nesiaiškino. Gal susitaisė pats. Susitaisė pats nuo nieko neveikimo. Kažkaip siubuoja biški, bet aš kaip suprantu, tai visi purkštuvai siubuoja. Pasidariu, traukiam iš tvenkinio šitą vandenį, tai biški panašu prisiurbėm smėlio, gal kažkokį šiukšlių. Greičiausiai, kad smėlis pro filtrus praeina kartais, tai pasitikrinam.
kurie purkštukai blogi, kurie tiksliau užsikišę yra. Šito dalyko dar nesumatęs ant purkštuvų, o vienas tinginys neveikia iš vis nedasuktas. O čia po vieną purkštuką. Po vieną purkštuką pasižiūrim. Nu, kaip ir visi gerai purškia. Kažko man atrodė, kad negerai purškia. Pasižiūri, tai pasi... Nu, išsisuki purkštuką, jeigu blogai, va, šitas blogai purškia. Išsisukam ir išsivalom. Tai visą laiką pradedu užsipildyti tą mažą baką švaraus vandens. Prisipilu 400. Ir tada, kai šitą bakelį maišai, kaip launi tiksliau, tai tada įma iš švaraus bako. Galėtų imti iš čia, iš langos. Nu, bet... Nu, negalim pykti, todėl, kad visgi tai Amerikai kurti daiktai šitie. Ne mum. Mes tiesiog esam trečioji šalis, kuri gauna kai ką. Ne tas tajanas. Dabar, žodžiu, iš šito bakelio turėtų bėgti vidų, bet gaunasi atvirkščiai. Iš vidaus bėga į šitą bakelį. Ir niekaip nesuprantu, kodėl. Va šitą paspaudį turi traukti iš bakelio į vidų. Ne, čia kažkas tai negerai vyksta. Taip neturėtų daryti. Ir nesuprantu, ką daryti, kad nedarytų taip. Čia trašos ekologinės, tai nekreipti dėmesio. Ir jų labai kiekis minimalus, tai čia tikrai nieko mes neteršiam. Servisui. Jeigu nežinai, kas yra, au, užsigauk alkūnę ir paskambink servisui. Sakė, va čia pažiūrėk. Jeigu čia rasi ką nors, tai tada bus blogai. Nu, ta prasme, va. Radau kažkokią, tai stiklo pluošto dalį. Kas tas ir įdomu? Gal čia nuo bako koks nors šudeniukas. Tai gedimas, oho. Šitas. Reklama. Apsauga žemyniam javam nuo patogenų. Fosforas ir kalis, kuris yra dirvoje, bet jisai yra neprieinamas augalam. Su šituo produktu jisai tampa prieinamas ir mano atveju nenaudojama iš vis NPK trašų. Su kodu sveikučiai, bioversija.lt. Ir man atrodo, kepurė galima gaut dovanų. Į sveikatą. Pirmin! Dabar neapruškė. Žmačiu. Tai va čia nerundapuotas laukas, dėl to, kaip matot, daug žolių. Žolių. Javų irgi gražiai daug. Tai visos tos žalios žolės bus dėt po savaitės. Kitos. Ir liks tik tai javai. Ir visos kitos žolės, kurios irgi išauks, irgi bus dėt. Ir... Javai bus laimingi ir sotus ir pavalgę. Ir irgi bus pasiruošę laukti pavasario. Nu jas, tai su tuo vairuojamu dišlium tai turim problemų. Dabar vat tokių problemų turim. Jisai žiauriai daužosi.
ir kai pasuki vairą, dišlius metasi ir metasi sijas, ir sijos tada trenkiasi kur nors. Dažniausiai į medžius, bet kartais ir į stulpus. Och, tai rūpus miltai, nu. Kai lygiai važiuoja, viskas gerai, susijom, kopijuoja jos tvarkingai, bet va šitas va dalykas, kad sijos turi labai daug rygos į šonus. Tai kai dišlius vairuojasi, tai tas sijas žiauriai maskatuoja ir ir tada va taip gaunasi, būčiau ėjęs va ir praėjęs. Bet kadangi dišlius dar taip padaro ir tada dar tas sija iš galo, jau sustojęs buvau. Sija atsisuko ir nu ir dabar sužinosiu, arba kad nusipirkau purkštuvą, arba kiek kainuoja sija. Sijos galiukas. Ir nuo smūgio nulūžo du šitie va. Ir atsarginių neturiu. Jų atjungti negalima. Jeigu vieną nulaužiai, tai vis tiek per visą siją eina. Ratų chemija. Tai negali vieno purkštuko paimti, užsukti ir nenaudoti. Tai vienu žodžiu, purškimas baigėsi mano. O taip va, įpratęs prie savo purkštuvo, visgi nemažai laiko su savo jau dirbo. Ir būtų praėję jau taip milimetrais. Ir kadangi dišlius reaguoja grinai į vairo pasukimą. Pasukai vairą, dišlius sukasi, kadangi dišlius sukasi sija, varo šonan, kadangi sija varo šonan. Nu, ši žemės ūkis. Nu tai ką, tai dabar vat išsiaiškinkime, ar įmanoma ištraukti iš bako kaip nors chemiją ir persirpti ją į kitą purkštuvą, jį chemiją, ją. Kol kas nieko panašaus nematau, kad galima būtų. Nu ką, traukiam atsarginį variantą. Šitam čia biški bėga viskas, kaip visą laiką per šonus. Biški patvarkysim ir važiuosim purkštį. Tadėkime, pavyks iš šonos, po šono purkštuvo ištraukti. Jau kaip ir galvos šito apsaugų, kaip įjungt, neaišku. Tai teoriškai turėtų dabar va per šitą va laisvą voštuvą sutraukti chemiją iš bako. Teoriškai. Nu jo, tai tik tai teoriškai, praktiškai netraukia, nes ko gero šitą šlangą yra iš viršaus įleista į vidų. Tai žodžiu, reikia kažką kito galvoti, kaip ištraukti. Nėra išleidimo, va tą nebent atsukti, bet tą atsuksi, taigi bėgs. Ant šito purkštuvo tai yra apačioje. Va, išleidimas atsuki kraną ir ir yra, ant to nėra. Nu tai tada taip paprastai bandom, va taip ištraukti per viršų. Ir va kiek liko, padalinkite iš keturių, o, padalinkite iš dviejų ir žinosite kiek hektarų. Tai būtų liūdna palikti purkštuvę tiek. Labai vienas fanas iš abelių, dovanų parduoti negalima, tai sako, keičiam, aš tau laužą, tu man laužą, atiduok man keturatį, aš tau atiduosiu mašiną į kolekciją ten, kur stovi prie daržinės. Tai va tokį man laužą man padovanojo. Apsikeitėm tiksliau. Petras oficialiai pradeda kolekcionuoti senas mašinas. Tik aišku, pirkti tai aš jau nenoriu, nes geriau aš į ratus ir batus investuosiu. Ačiū už mašiną ir tikiuosi tas keturatis pravers nors kiek. Nes man jisai visiškai nereikalingas daiktas. O tų projektų prikaupt galima begalybę. Tai šiuo kartu man tai reikia pasikeisti dvi gumytės. Viena gumytė suplišus. Ir kita va čia suplišus, tik tai čia turiu tokį šposą iškrėstą, kad tu jo negali ištraukti, todėl kad jisai čia remiasi. Tai reikia visą šitą skirstytuvą atsukinėti.
Nu žodžiu, nes čia suplyšus gumytė išpūsta, čia buvo išpūsta ir kažkodėl labai galas apibėgęs, tai panašu, kad dar kažkur bus išpūsta gumytė. Jūs viską žinot. Kodėl taip yra, kodėl išpučia tas gumytės? Srautas užstatytas ant labai minimalaus. Mažiau nei pusė. Gumytės neskirtos tepalui, nu nežinau, ar dėtų į prūkštuvą, į tepalą, neskirtos tepalui gumytės. Greit sakot, viską jūs žinot, tai sakykit, kodėl. Va, tiesiog va, paima ir išpučia va tą gumytę. Servisas nežino, kodėl. Nu tai iškart va aš pagirų purkštuvui duosiu, kad purkštuvo labai sijos greitai išsilanksto vienu kartu, tik tai išmaukšt, nieko nereikia čia spaudyt, maigyt. Opa! Tiesint, ištiesint, atrakint, užrakint, nieko nereikia, va tiesiog va. Paimi, pakėliai ir išskleidėjai. Sulenkiai nuleidai. Tai labai, va šitai tai man patinka šito prūkštumo. Ratai vairuojasi, tai labai gerai. Sijos gražiai tada sukasi, ne, nu, lieka vietoj sijos. O kai dišlius vairuojasi, va, nu kol nepabandysi, tol ir nežinosi. Nu, koks skirtumas atrodo, yra dišlius ar nedišlius vairuojamas. Tai va pasirodo, kad yra ir žinokit labai didelis skirtumas. Aš irgi negalvoju. Va šitas tai man žiauriai nepatinka, kad jisai kopijuot tai vapšė nemoka. Nu, tai daryk ką nors. Eik tu išpatėliau. Braukės jie per žemę ir bliauna jisai, kad sugėdau. Bailys. Konkrečiai bailys jisai. Kaip čia taip galosi? Nesuprantu. Kiekvieną kartą vis skirtingai atvažiuoji. Va, o šitas pavyzdžiui, gudrutis, va jisai, aš pakeliu, jisai vis tiek dirba ant auto režimo ir kol neišjungsi, tol jisai ir... Ir čia naigribaus. Labai daug laiko užima, sulankstymas, išlankstymas, apvažinės stulpus. Tai, nu, tai turi įtakos tikrai. Ir nemažai. Tai vat tiek turi užtekti šitam valaukui, nepilnam 3 hektariui. Tai purškiam paskutinį, prieš paskutinį dar vienas hektaras mėžių nenupurkštas vis lyka. Žiūrim, ką turim. Užteks, neaišku. Tai su 28 metrais platumu dirb greičiau, jaučiasi, kad greičiau. Bet su 24 metrais toks biškis saugumo pojūtis yra, kad nu nėr ten jau taip platu, neužkabinsi ko nors. Tasai va siubavimas mažesnis. Tai žodžiu, šiaip tai prūkštumas šitas tai visai ir nieko užkaina, bet jam reikėtų sijų, kad kiekvieną atskirai reguliuotųsi. Buvo 5000. Prūkštukų, kad kiekvienas užsidarinėtų, man atrodo, irgi apie 5000. Ir dar gal būtų gerai iki 4 kubų tą bačką pasididint. Biški platesnius ratus. Ai, ir siurblį hidraulinį. Nes John Deere prūkštuvas 4 kubus prisitraukia 2 kubai greičiau negu šitas 3 kubus. Ir ten 2 siurbliai stovi. Ir hidrauliniai. Nu, tai va. Tai va, tai ant šito sudėkime viską, ką turi John Deere'as ir pamatysim, kad turbūt kaina bus panaši. Spėkit. Užteko ir panašiai turėtų užtekti vienam laukui, vienam hektarui.
Šiaip visai neblogos būklės šitas mašiniukas. O gal ir nelabai. Čia nieko nėra. Tiesiog metalo gabalas. Na pasakyk, baziulka, ką sugalvojai. Vakar bazas skaitė komentarus ir klausė manęs. O kodėl, sako, žmonės tokie įdomus? Kodėl jie rašo, reikėjo taip daryt, reikėjo anaip daryt, jeigu vis tiek jau padaryta. Ratai ne tokie, ratų spalva ne tokia, reikėjo kitokius ratus, reikėjo kitokias padangas, reikėjo nusipirkti ir paprašyti, kad aš parvežčiau tau tą daiktą. Kam reikia rašyti po fakto? Kai kam vis dar kyla klausimų, kodėl bazas su pavadėliu vedžiojamas. Tai va todėl, kad nebūtų kailiukų daug kaime, nes kaime yra šunys palaidi, o bazas tokius kailiukas labai mėgsta. Einam, nevalgysim šito mažo. Labai man nepatiko šitas daiktas, išsikyšęs toks ir labai žemai, šiaip tai kablys range'o. Galima būtų amerikietišką dėt, bet amerikietiškas kleba. Tai biški pavargau, kol šitą išmušiau, nes spinelė neveikia. Reikėjo čia dangtelį nuiminėt, iškalinėt, bet viskas gražiai pavyko. Tiesiog dabar nesirakins kablys, bet nors nuimt galima bus. O kaip dabar gerai bus. Šmaukšt. Traukiam, pasukam, šmaukšt. Akmens saugys, aviokas. Čia miežių biednas laukelis, visai nenuprukštas niekuo. Dabar žiūriu, čia varpė priaugo daugybę. Nu tai teks kitą met purkštis tada rundapų. Šiemet jau per vėlų. Miežiai kaip nors pratrauks. Pirma mašina, kurioj tokį dalyką sužinojau, kad galima išjungti pipsėjimą saugos diržu. Nes laukais važinėjant, pavyzdžiui, nuo vieno lauko iki kito važiuoji, kad nepipsėtų, nu, nes prisisiginėt reikia, nes kitaip pipsi. Tai yra toks dalykas, 10 kartų greitai ištrauki ir išsijungia visam laikui. Ir daugiau nebepipsi. Tik tai dega lemputė, kad prisisekite, bet nepipsi. Panašu į džipą. Jau nepanašu. Panašu. Tai Gintaras irgi nusprendė purkšti visus laukus dirbinių herbicidų. Tai duodu purkštuvą, duodu traktorių, tegul purškėsi. Va, Gintaro. Įprotis maigyti sankabą yra pas traktorininkus, operatorius. O čia nereikia sankabus maigyti, čia atleidi gazą ir sustoja. Duodi gazą ir važiuoja. Kaip keisti yra, kai prilinguota, privingiuota, bet šito be navigacijos sėtai, tada važiuoji su navigacija straight. Kaip adata tiesumu, tada keista, kaip galima tai pasėti nelygiai. Bet kai neturi, tada ir nežinai, kaip gerai yra. Bet iš tikro ne taip ir skauda, kai žemę paima į atimą kitam iš nuomoje. Va, tiesiog jau iš kitas žmogus dirba šitos laukelius ir kažkaip tai anei skauda, anei liūdna. Man mažiau dirbti reikia. Čia įdomu, telefonas tai prisijungia per bliutufą prie aparatūros garso, bet su juo gali tik tai kalbėti. Jisai muzikos negroja, tai kad... Nu ką, grikiai, dar žydit, matau, biški, tai dar nebūsit kuliami, norėjau jau kult. Norėjau kombainą ieškot, bet dar baltuoja grikiai, tai dar tegau pasėdė jį čia. Orinė važiuoklė. Defenderis
biškį dar švelniau negu šitas per kalniuką pervažiuoja tokiu greičiu, bet tai Defenderis truputį ir metų naujesnių buvo šiek tiek. Tai jeigu pirksit džipą, nepamirškit ir nusipirkt priekabos, nes norint išmontuot ratus, jums reikės priekabos, nes į mašiną tiek ratų netelpa. Va todėl aš nemėgstu skolinti ir nuomot priekabų, todėl kad visada yra sulaužama koja, nes niekas neprižiūri kojų šitų. Leot įdomus, ne? Kai naujai mašinai, tai pats taiso viską, keičia šakes visokias. A kai senai, tai nebenori. Taip jau yra. Ir ne tik ko gero su mašinom. Taip būna. Ir su dviračiais gal taip būna. Oho, atsisuka. Ačiū gerų purškalų, papurkštą. Dar originalus klyjai Silent Bloko. Lemförder. Žinot tokį gamintoją. Oi, tai gerumą. Nu jopštararai. Naujas šarnyras suplyšo. Į šitą čiholiuką galima pakeisti. Tai, bet labai jau toks minkštas. Originalus tai kietas toksai. Gerai. Važiuoti reikia miščiuką ant šitos dalies ieškot. Su šito nevažiuosim. Su tuo irgi nevažiuosim, nes užstatyta. Galim su dviračiu važiuoti arba galim su pirta važiuoti. O tai nušoviau du zuikius ir pasvažinėjau su birbinė ir tvirtesnę gumą gavau. O, kaip čia buvęs guminis. Čia kažkodėl tai sunkiai atgal įsideda. Bet kaip jums, nėra paradoksas toksai. Žmonės perka Subaru ir važinėja su Subaru kaip su džipais. Vieni, kiti žmonės perka džipus, bet nevažinėja su jais kaip su džipais. Buvo karboninis Range Roveris, įsivaizduojat? Karbonu apklijuotas buvo Range Roveris. Nu, nemanau, kad pensininkas važinėjo su karboniniu Range Roveriu. Aš kiek važinėjau ir visą laiką tai padariau. Su vario tepalu niekada nenutraukiau ne vienos veržlės, varšto, špilkos. Čia tas posakis įlo jėsti man į nadą, man atrodo, tinka. Visas damkratas daugiau nebekelia, o ratai vis dar ore. Reikia čia biškį prasėjit arką šitą. Su draugu plaktuko. Na, aš kiek mašiną sučiupinėjęs tokio storo metalo, ne... Nemačiau dar. Na, kad jau mašina kaip dėduko, tai kaip dėdukas ir elgsiuos tada. Čia biški, vat, dažai yra nubraukyti. Ir čia jau vieta, kur gali rudyt, va. Tai mes turim tokius, va, super dažus, kuriais nudažiau BMW
dugną. Jie atsparus visam kam, dažymui, braukimui, trankimui, rūdim, druskom. O šiaip tai jūs apsispręskit. Tai ar čia pensininko mašina, ar čia mafijozo mašina, aš jau nebesuprantu. Vieną dieną taip, kitą dieną kitaip sakot. Tai kokia čia mašina tada? Ir salono nenudažiau. Nu, ledas šokoladas. Čia va labai negražu, kad jau išlindo iš užarkos. Bet aš turiu mintį tokią, gal apklijuot plėvelę šitą mašiną. Kokią nors vaikiškos trikdos spalvos, pavyzdžiui. Nes vis tiek aš virkeliu daug važinėjų, tai ir dar kadangi ratai išsinešė, tai labai nudaužys šonus akmenukai. Tai kad nenudaužytų ir nesurudytų, geriausias variantas apklijuot apsauginę plėvelę. Dar vienas daiktas, kuris neveikia. Stabdis. Tas va, tai jisai visas keičiasi, pasirodo. O kaip jisai išsiema? Įdomu. Tiesiog traukimu tipo. Ne traukimu, o atsukimu išsiema. Vieną detalę atsuki, tada atsuki antrą. Tada išsiemi stopą. O, vienas out. Nu, čia taip išsiaiškinau, kaip jisai nusiema, o taip. O šitą jau gal įdėsim gražiai. Lysk į skylę. O. Čiukšt. Viskas. Dan. Nu va, viskas kaip ir turėtų būti dabar jau techniškai tvarkinga mašinėlą. Aš į technikinę tai važiuoju ne kaip kiti, kur tai nepraeisiu technikinės. Aš važiuoju į technikinę, kad tai pasakys man, kad tą susitvarkyk. Tai sakysiu, o tai gerai. Gal aš to nežinojau, gal aš to nemačiau, negirdėjau, kad kažkas tai bilda, kažkas tai kleba gal. Tai va. Jau per aukštą žolę. Reik pjaut, tuoj lapai turėtų pradėti krist kažkada. Gal rytoj. Pjaunu šitai pusį žolį ir net susigraudinau. Kokioj mes šiknoj gyvenam iš tikro ir kokia yra šikna su įstatymais ir biurokratais, ir biurokratų tinginystėm nenori jie dirbti, jie nežinau, ko jie nori. Ir pagalvoju, ką sakytų seneliai, ką prosenelis sakytų, ką prosenelio tėvas sakytų, žinodamas, kokiai mes esam situacijai dabar. Namas griūna. Mes norim namą išsaugot. Ir mus už tai baudžia. Ir gali būt, kad ir 10 000 baudos bus. Ir gali būt, kad lieps atstatyt kažką tai. Ir visi, kas sako, kad visiems įstatymai vienodai, tai kiti šiktų. Seneliai atsipirko šitą namą iš valstybės. Savo namą.
kurį paveldėjo, atsipirko iš valstybės, jisai buvo griuvena, be langų, be durų, be lubų, be grindų, stogas kiauras. Tvarkė, kaip mokėjo, kaip galėjo. 16 metų būdamas aš pakeičiau šitą pusę stogą. Toks dėdė Jonas, ana pusė namo rastus pakeitė. Aš savo pusėj namo, savo kambario pusėj apsišiltinau sieną, perkaliau lentutės naujas. Sutvarkėm virtuvę, sutvarkėm šitą pusę svečiam padaryt norėjom. Gerbuvę apsitvarkėm laiptus, įėjimą į rūsį pabaigiau prosenelio tėvo nebaigtą projektą, manau. Jisai tikrai būtų norėjęs pabaigti, bet ko gero kažkas sutrukdė. Šiaip savo nepalieka turbūt rūsio be įėjimo. Tai pratėsiu istoriją. Dabar turim virtuvę žmonišką, kur vėjai ir katės per sienas nevaikšto. Katilinę turim normalią, o ne vidurį kambario. Ir štai mes esam nusikalteliai. Kuo baigsis, nieks nežino, nes nieks nežino, biurokratai nuo vienų ant kitų siuntinėje. Tai yra visiškas, prasideda iš D, baigėsi izmas. Visos sienos yra šiknon, supuvusios. Visur supuvė yra, apatiniai rastai. Nuspręstumėm šitą pusę susitvarkyti. Mums reikia projekto statybos inspekcijai, reikia projekto kultūros paveldui, reikia visiems atbašliuoti, reikia susiprojektuoti, kad susitvarkyti sieną sušiktą. Apsiverstų visą giminę mano aukštielniką, jeigu grabe. Tai va, puikiais laikais gyvenam. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.